Tai, kas šiandien yra nauja, rytoj gali tapti klasika. Kinfo apdovanojimai 2016. Išrink geriausią lietuvišką filmą. Balsuok kasdien kinfoapdovanojimai.lt iki sausio 31. Apdovanojimų ceremonija vyks vasario 3. Forum Cinemas Vingis. O po renginio išvysk legendinę velnio nuotaką. Registracija į renginį kinfoapdovanojimai.lt. Pagrindinis rėmėjas – interneto ir televizijos tiekėjas Seagate. Rėmėjai.